padėtis taip blogėja. Nes mes pakalbėjom tik tai apie tą vat, na, vaizdelį, kurį matai per optiką, taip. Nu, čia susikoncentravęs. O dabar jeigu mes tik tai imam ir pakeliam savo šitą optiką, ar ne, ir staiga pradedam matyti didesnį plotą. Tai vat pakelkim, pamatykim Europą. Kas darosi Europos vadovų galvoj? Nu, žiūrėk, aš tik tai duosiu pavyzdį. Ne? Borelis, taip. Reiškia, Europos diplomatijos šefas, būtent. Jo daro pareiškimą. Mes gelbėsim Ukrainą. Mes surinksim iš Bulgarijos 14 naikintuvų, taip. Iš Lenkijos 28 naikintuvus. Vienu žodžiu, jis ten pririnko naikintuvų. Pririnko. Ir sekančią dieną gavosi kas? Piš? Esu skaičiau 82. Piš gavosi. Bet dabar pažiūrėk, kur visas... Sprendė, aš nedrįstu sakyt linksmumas. Nes tai yra... Linksmumo čia mažai. Ja, nes žiūrėk, tai yra idiotizmas. Ir dabar aš to paaiškinsiu, kodėl. Aš labai gerai žinau Bulgariją. Kodėl? Nes mes dirbam su jos gynybos pramoniniu kompleksu. Ir žinom, aš skambinu bulgaram. Ir sakau, iš kur pas jūs 14 migų? Ten homeriškas, žinai, žvėgimas. Mes, sako, turim 4, 2 iš jų neskraido. Sako, dar vienas yra kažkokiam kaimelį ant postamento pastatytas. Sako, tai tas vienintelis, kurį mes galim atiduoti. Žinai. Kur ant postamento stovi. Žiūrėk, nu, tarkui, tai dabar einam toliau iš Lenkų. Borelis sugalvoja paimt 28. Dabar, kuo Lenkai gins savo pasienį ir būtent, mus? Būtent. Dabar visiškai analogiška situacija visur. Tai ne Lenkai atsisako atiduoti, jie tiesiog negali atiduoti. Ir ne todėl, kad jie bijotų politinių pasekmių ir kad dėl to būtų įtraukti į karą. Kuo jie kausis? Supranti? Ne, tai čia tas klausimas esminis. Mes atrodo vienoje iš savo laidų kėlėm tą klausimą, kad kai Lietuva atidavė ten stingerius, dar kažką ir taip toliau, tai mes turim dabar ką nors pas save, jeigu kažkas įvyktų, nes nu, Baltarusijos siena 30 km nuo Vilniaus. Nu, čia mūsiškiai maždaug prieina taip, kad mes atidavėm tai, ką būtume iššaudę pratybų metu. Nu. Ja. Ja. Vienu žodžiu, nesitreniruosim, tegu ukrainiečiai pasitreniruoja. Ja, bet gerai. Sprendi, problema yra ne tame, kad ten atidavė savo treniruočių kamoliukus. Ne? Problema yra tame, kad su visu šituo reikalu tu negali sustabdyti tokios armados. Vat žvilgtelkim į tai, kas darosi, žinai, Ukrainoje. Na, žinoma, aš žaviuosi kiekvienu ukrainiečiu, kiekvienu jų kareiviu. Ne? Ir norom, nenorom aš perkeliu šitos vaizdelius pas mus. Ne, tai ne. Paprasta aritmetika, jeigu mes pasižiūrėsime į Ukrainą žemėlapį, sakykime, kaip jį paaišo, ir tos raudonos dėmes, tai jeigu tas raudonos dėmes viens prie vieno masteliu perkelti į Lietuvos žemėlapį, tai kur? Visa Lietuva raudona. Žiūrėk, mes turim 700 km Baltarusijos sienos. Kaliningradas. Mes turim visą Kaliningradą. Taip. Ir mes turim atakos kryptį iš Latvijos. Taip. Mes turim ataką prieš estus Narvoje. Taip. Reikalas pabaigtas. Jeigu nesustabdyti politinėmis priemonėmis. Būtent. Dabar mes girdim ten pareiškimus iš Anapus Balelės. Jau čia už šitos, tai mes tikrai kariausim. Nu, norisi to tikėti. Bet aš turiu restoraną senamestį. Man visiškai nesinori, kad jį subombintų. Nesinori. Ir aš nenoriu, kad katedrą subombintų. Ir aš nenoriu daugybės dalykų. Tai niekas nenori, mūsų kad jų namus pagaliau subombarduotų. Ne, mūsų laimėjimas gali būti tik tai vienas. Tada, kai mes neleidžiam karo savo teritorijoje. Ir dabar kaip aš galiu tau netgi tikėtis neleist karo,
kai Europos užsienio reikalų politikai vadovauja tipas, kuris nežinodamas realios padėties apie naikintuvų skaičius NATO valstybėse, drįsta vapėt va tokias nesąmonės. Dabar šito reikalas nesibaigė. Tai, kad tai yra kvailys, žinai, kaip sakė vienas žydelis Ukrainoje, daug metų ten atkariavęs, sako, aš dabar visus dalinu į dvi kategorijas. Tai kvailius ir išdavikus. Sako, su kvailiais padaryti nieko negalima. O išdavikai kartais būna racionalūs, tada juos gali pertemti savo pusę. Įdomus požiūris, ja, aišku. Tai dabar tu man pasakyk. O taikant, reiškia, šito reiškia, nu, jis kaip ir pridėra žydelių, yra Markas. O šitų žmonių Ukrainoje yra be galo daug. Žiūrėk, kad tą labai niūrę nuotaiką praskaidrint, aš gal tokį anekdotą papasakosiu. Šau. Užsienietis susitikęs, reiškia, pilietį klausia. Sako, Putinas sako, kad jūs, sako, banderovcai ir naciai. Šten atsakymas. Taip, taip, būsų sinagogoje visi tokie. Žiaurus anekdotas. Žiaurus anekdotas iš tikrųjų. bet tai yra tikslu. Ir žydai, būdami racionalūs ir drąsūs, aš tiesiog pradedu gailėtis, kad jų nėra pas mus. Nes taip, kaip jie kovėsi už Lietuvą nepriklausomybės karuose, taip jie šauniai kovotų ir dabar, žinai. Ir taip jie šauniai kaunas į Ukrainą. Tai va dabar tu man imk ir atsakyk. Ar ne? Kaip reaguoja žmonės į šitas Borelio nesąmonės? Jie reaguoja, nu, ne iš to supratimo, kad ten bulgarai tiesiog negali duoti, nes jie neturi. O tas lėktuvėlis ant postamento, jis, reiškia... Nu, nelabai padės kovoti su rusų aviacija, iš tikrųjų, yeah. Reiks su to sutikti. Yeah. Tai dabar jie masto sekančiai, kad juos išdavė, kad juos verčia kautis. Mes visi mielai jiem kartuojam, sakydami, taip, taip, Ukraina kaunasi už visą Europą, žinai. Taip, jūs čia, žinai, mūsų frontmenų būrys, žinai. Nu, frontmenai pasiruošia kautis. Nu, jie sako, vyrai, nu žiūrėkit, mes parodėm, ką mes mokam. Duokit su ko kauktis. Duokit bent su ko, jeigu patys nesikaunat. Ir dabar va toks Borelis. Jo.